Ką, džiugu, labai smagi pergalė, sveikinam visus klaipėdiečius su pergalė. Pagaliau įveikėm pirmo ketverto komandą, kas yra mums labai džiugu, viena emociškai, ne tik lentelės aspektų, bet ir emociškai, kad galime tokią stiprią komandą įveikti. Galime konkuruoti su jais. Kontroliavom visas varžybas, visą eigą. Buvom pametę ten kai kurias atkarpas ir tas gerai pavyko laimėti varžybas. Pradžioj nesutvarkėm pirmą kėlinį su offense reboundais. Ir antram kėlinukai ten kažkiek klaidelių ant greito prisidarėm. Ir gale biški galėtumėm geriau šitą aspektą patobulinti. Kas lėmė, kad žaidimo kontrolė, na, iš esmės visas rungtynės ir priklausė jums? Nu, kas lėmė, mes labai sudėliojom aspektus, gynybą, polimą, kad nereikia perskubėti, kad jie labai gerai išnaudoja, jeigu su jais įsivėlė į greitą žaidimą, gerai išnaudoja turnoverius ir tą labai kontroliavom ir plus duoti kuo mažiau jiems second chance'ų po atkovotų kamalių, kaip ir sakiau, pirmoji pusėje sunkiai tą tvarkėm, bet paskui susitvarkėm šitais reikalais. Šiandien gerai susitvarkėt ir su tais to greituoju lietkabelio žaidimu tik taško pelnėje. Jo, tai vat tas aspektas ir buvo, kad mums patiems daryti kuo mažiau klaidų. Mes 15 padarėm, prieš Dzūkiją 20, buvo dar daugiau. Ir stengiamės tą kontroliuoti, nes, sakau, lietkabelis po 18,3 taško baudžia už klaidas. Tai šitą labai akcentavom. Atrodo, ir su Simu Galdiku esant aikštėje pavyko neblogai stumdyti su to pačiu Gagičiumi. Ne tik visus penktus numerius galiu išskirti, šiandien padarė labai gerą darbą, ką akcentavome, kad Gagičius neturėtų laisvo žaidimo, tą kažkiek pavyko sukontroliuoti. Kiek palengvino tos užduotis, kad Vinalesas nežaidė? Nu, čia žinot, kaip sakant, žaidė, nežaidė, palengvino, pasunkino, kartais būna, kad pasunkina. Tiesiog ruošies žaisti prieš finalę savo, jo nėra. Tai kai buvo vieną kartą su Utena, ruošėmės žaisti prieš Kariniauską, jo nebuvo ir jis išmuša kažkiek iš vėžių. Tai čia irgi tas pats, aišku, Vinalesas yra labai aktyvus polime ir jo tas 16 taškų vidurkis duotų jiems daug. Pradraskyti, tai vat, 73 taškus įmesti lietkabeliui, tai yra, kai jie meta vidurkį virš 80, tai yra geras mūsų rezultatas gynybos. Ir Vinaleso nebuvimas. Treneri, šį kartą ne tik pirmą kartą top 4 komandai veikėt, bet ir atkrintamąsias vietą užsitikrinat jau po Dzūkijos pralaimėjimo. Ar galima sakyti, kad jau tas pirmasis sezono tikslas įvykdytas yra? Nu, iš dalies galima taip ir pasakyti. Čia buvo mūsų minimumas šiemet, kad patekti į tą top 8, kad ir kaip sunku ten buvo visokių reikalų, kurių nebenoriu nei kalbėti apie tai. Tai yra džiugu, kad mes patekom, bet ties to niekas nesibaigė. Mūsų apetitas kyla belvalgant ir stengsimės kuo geriau pasirodyti atityje. Dabar jau buvo ketvirta pergalė šilės. Ar galima sakyti, kad tas pagerėjęs pergalingas žaidimas atėjo su veteranu, galbūt pagauta vyriausių žaidėjų geriausia forma, tiek Janavičius, Mažeika, Galdikas ir dabar pasijungęs jau Gailius? Nu taip, ir Mažeika sugrįžo į formą, turėjo ir traumelių, ir sirgo, ir Janavičius kažkaip laiku vat, pradėjo jau ant galo gaudyti tą formą. Ir manau, kad ta forma visa ir surišta yra kažkiek ir su Gailiaus atėjimu, nes jisai labai daug padeda polime, atveria kitiems irgi daug kas spaudžiasi ant jo ir lengviau kitiems žaisti yra. Dėkui. Ačiū Jums. Congratulations to Neptūnas team. They deserve that win. Today we didn't play smart in defense. Too many open shots for their best shooters. We knew before the game from where which players can make problem for us. But we don't play good in last 1 month. So we must survive those 3 games before quarterfinals and play better in quarterfinals. I said several times with that level of the game semi in quarterfinals. It's going to be very tough for us. Treneris Nenadas Čanakas visų pirma norėjo pasveikinti Neptūno komandos pergalę. Sakė, kad jo komanda nežaidė gerai gynyboje, per daug laisvų metimų leido atlikti Neptūno žaidėjams.
ir žinojo, kad kas gerai pataiko, ir kalbėjo prieš rungtynes, jis kalbėjo prieš rungtynes su savo vyrais, kas gali pataikti, ir dabar treneris tikisi, kad, kaip jis pasakė, išgyventi tas paskutinės tris reguliaraus sezono rungtynes ir ruoštis atkrintamosioms. Awesome. Today you had no Kyle Vinales. It maybe it was like the main problem that you not achieved the victory. Kyle is injured. He fall down against Juventus on the hand and but there's basketball this season. I cannot say now cry because of we didn't play smart in defense. Okay, so that was a problem. Not other teams also play without their best players. So. Klausimas buvo, ar viena iš pralaimėjimo priežasčių buvo Kailo Vinjaleso nebuvimas. Tai treneris atsakė, jis susižeidė prieš Juventus komandą rungtynėse, bet negalime verkti dėl vieno žaidėjo netekties, nes kitos komandos irgi turi traumuotų žaidėjų. Tiesiog turėjome žaisti ir pralaimėjom blogos gynybos dėka. Maybe that pressure, because you're fighting for the third place, increasing these unforced errors, mistakes? Well, what kind of pressure? This must be motivation for sportsmen, pressure. We are doing what we love and we are enjoying in that, and it's not pressure, just must be motivation for us. Klausimas buvo, gal jūs legė į įtampą, kovojant dėl trečios vietos reguliariam sezone. Treneris atsakė, kad negali būti jokios kalbos apie įtampą, mes mylime šį žaidimą ir mes tiesiog turime susimti ir kovoti. There is any predictions about Kyle Vinales when he can return? We are waiting result on Monday to see. Klausimas buvo, kada galima tikėtis Vinjaleso sugrįžimo, tai treneris atsakė, kad po tyrimų pirmadienį paaiškės jo būklė. Thank you.